Projektas Krepšinio diena mano mokykloje artėja prie finišo tiesiosios, tačiau vis dar džiugina Kauno rajono mokyklų moksleivius ir mokytojus. Šį kartą vienai dienai populiariausia sporto šaka Lietuvoje – krepšinis – nepaliko abejingo akademijos Ugnės Karvelis gimnazijos auklėtinių. Todėl nenuostabu, kad į projektą Krepšinio diena mano mokykloje atvykusius svečius pasitiko ne tik oranžiniai kamuoliai, bet ir krepšinio meilės nestokojantis, entuziastingai nusiteikę gimnazijos moksleiviai. Krepšinio dienos proga gimnaziją aplankė Kauno rajono meras Valerijus Makūnas, Kauno rajono savivaldybės administracijos direktoriaus padėjėja Raminta Popovienė, ilgametis Lietuvos rinktinės masažuotojas Juozukas Petkevičius ir Žalgirio komandos krepšininkas Tadas Klimavičius. Beje, pastarajam rytas gimtojoje gimnazijoje, kur ant sporto salės sienos puikuojasi jo sportiniai marškinėliai, prasidėjo grumtynėmis su bendravardžiu Tadu Vaitkevičiumi baudų mėtymo rungtyje. Abu vyrukai buvo taiklus, tačiau sėkmė labiau šypsojosi gimnazistui. Jaunasis Tadas vienu tašku įveikė profesionalą Tadą ir dovanų gavo jo autografu padabintą krepšinio kamulį. Nu, net nežinau, neįsivaizduoju, kažkaip paėjo gal šiandien biškį. Taip pasisekė. Kaip pats supranti, tave čia pažįsta, ar malonus jausmas? Nu, aš pat šitą mokyklą baigiau ir gyvenu čia šalia, ar Žalgirį žaidžiu, tai aišku, kad pažįsta. Ką nors vaikam pasakyti? Kam pasakyti? Nu, jau tos dienos proga, kad krepšinis apsilankė jų mokyklą, norėčiau palinkėti, kad ir jie sportuotų ir žaistų tą krepšinį, kuris yra sportas numeris vienas Lietuvoje. Tikiuosi, kad nors išvys daugiau rinktinės narių, kurie baigė šitą mokyklą. Ar patiko pasirodymas Klimavičiaus? Patiko. Kuom? Nelabai žinau, labiausiai patiko Tado pasirodymas Vaitkevičiaus. Po šventės atidarimo gimnazistai buvo pakviesti į klases išklausyti integruotųjų pamokų. Krepšinio istorijos pamoką vedė Juozukas Petkevičius. Kartu su Lietuvos krepšinio federacijos atstovu Dariumi Pancekausku moksleiviams papasakojęs apie krepšinio raidą Lietuvoje. Biologijos pamokoje iš Žalgirio fizinio rengimo trenerio Justo Grainio moksleiviai išgirdo apie raumenų darbą žaidžiant krepšinį. O tradicinėje mero Valerijaus Makūno vedamoje pilietiškumo pamokoje susidomėjusiam jaunimui buvo išsamei papasakota apie Kauno rajoną. Tuo tarpu salėje tarp klasinėse 3-3 krepšinio varžybose grūmėsi Ugnės Karvelis gimnazijos aukštaūgiai krepšininkai. Besibaigiant pamokoms į gimnazijos kiemą ant minkštos pavasariško žolės buvo išnešti mažųjų gimnazijos mokinukų piešti bendri darbai. Beje, į projekto uždarymą ir geriausiai pamokose pasirodžiusių gimnazistų apdovanojimus atvyko ir pats Adas Juškevičius. Jis tritaškių metimo varžybose grūmėsi su gimnazistu Ernestu Serkevičiumi, o po dvikovos Ernestui įteikė kamuolį su savo autografu. Na, tikrai netenka čia lankytis kas kokią savaitę ar mėnesį. Ir mes užėjau gal metus kartą ir labai fainai tiesiog pamatyti tos jūs vedus, jūs moktus, jūsais bendrauti, visi taip mielai pasitinka ir nerealus jausmas jau grįžti savo mokyklą ir tiesiog čia dar taip, kaip sakant, mane šiandien ir mylėjo ir tiesiog atrodė, kad viskas labai liuks. Apdovanoti buvo ir kiti integruotose pamokose pasižymėję akademijos Ugnės Karvelis gimnazijos moksleiviai. Krepšinio istorijos, biologijos ir Kauno rajono žinovai, gražiausių piešinių autoriai ir krepšinio varžybų nugalėtojai. Atsisveikindami su projekto Krepšinio diena mano mokykloje svečiais, gimnazistai padovanojo jaunųjų dizainerių būrelio merginų pasirodymą su kolekcija Crazy Dolls. Išradingosios dizainerės Lietuvos jaunųjų dizainerių konkurse yra laimėjusios trečiąją vietą. Aišku, neįlinė dėl to, kad visa mokykla džiugauja, dėl to, kad krepšinis yra mūsų gyvenimo turinys, aš sakyčiau. Pati šventė pavyko, ar ne? Didelis susidomėjimas. Reikia paklausti jų, kaip patiko vaikai. Kasdien darysim tokias šventes, ar ne? Kasdien nori daryti, o kada mokysimės? Ką? Geriausias vertinimas tai yra mokinių veidai, mokytojų veidai. Jie švytintis, jie kupini džiaugsmo. Ir aš galvoju, kad tas tikslas ir pasiektas. Va tokių švenčių reik, kurios praskaidrina kasdienybę ir duoda, suteikia tam tikros stiprybės ir kartu turi didžiulę išliekamą vertę. Projektas Krepšinio diena mano mokykloje iki mokslo metų pabaigos apkeliaus dar 3 rajono ugdymo įstaigas. Netrukus Kauno rajono savivaldybė ir Lietuvos krepšinio federacija pradės vykdyti kitą projektą, sujungsinti tradicinę Lietuvos religiją su antrąja krepšiniu. Ar patiko jums šitas renginys?
matom, apstulbę nuo šito renginio.